Sveiki, apie dešinės ir naujas kolega čia šalia. Sveiki, Žygi. Labas, tai dar ranką reikia savo, žinai. Labas vakaras. Prisijungė. Aurimas prisišnekėjo. Pašnekėjom praeitoje laidoje kartu, šiek tiek vienas su kitu. Ir tada Aurimas sako, kad aš esu vertas šios kėdės. Vertas palaikyti kompaniją. Dėl to, kad už kadro antrajakų prasimėtė Gaumalkų. Darėm lažybas šiokis toks, bet ne apie lažybas kalbam iš tikrųjų. Mes susirinkom pakalbėti apie batus, apie šiaip labai spalvingus batus, kaip matot. Čia yra naujausi Adidas Dawn Issue 2. Donovano Mitchell'o batukai. Kaip tau jie pirmiausia iš išvaizdos? Man šiaip spalvos yra tas labai patinkantis dalykas. Šiaip esu toks spalvinis žmogus, bet jeigu kalbant apie šitos kėdus, apie jų savybės, tai jeigu pradedam nuo pado, kaip šis padas žygi tau? Čia yra visiškai Donovano, nes Spider Webas, visiškai voratinklis realiai čia yra išdėstytas ant šito paduko. Ir man, žinai, kas dar labiausiai iš tikrųjų užkimba, tai Crayola užrašas. Tai Crayola čia iš tikrųjų yra toksai pirmiausiai labai geras collaborationas tarp Donovano Mitchell'o, tarp Adidas ir tarp Crayola, nes tai yra kreidelės. Ir Amerikoje būtent Donovanas nori būti socialiai toksai iniciatyvus, nori paremti vaikus, nori paremti mokyklas. Kaip ir minėjom, čia yra grinai voratinklis. Ir kaip tau šiaip atrodo tas visas voratinklis? Nes man tai cool, žinai, toksai. Jo, cool, bet kiek turi naudos, tai čia yra klausimų. Šiaip pats padas skirtas yra į dvi dalis. Pats raštas yra, kaip minėjai, nu visiškai unikalus, jo niekur beveik nesutiksime. Pačios medžiagos pado yra gana, gali pabandyti, gana kietos. Šiaip rekomenduojamas tokių padų žaisti salėse, kurios yra išvalytos, visiškai švarios, nu, kaip sakyt, paruoštos. O jeigu jau salė žinot, kur jeigu ten mokyklai žaidžiat ar kur nors, kur žinot, kad nu, reik prisiskambinti valytojai kiekvieną kartą, tai jau, nu, kaip sakyt, pasiruoškit svaipint. Žaidžiant lauke ant kokio asfalto, tai labai greit gali nusitrint ir tada jūs slidinėsit dar labiau ir jau ir pavalymas gali tada nebepadėt. Todėl, jeigu einat į lauką žaisti, pasirinkite aikštelę tokią, kuri yra, nu, žinot, šia laikinės aikštelės, kur turi ir gumos pagrindą, tai ant jų galima žaisti drąsiai, trinsis šiek tiek labiau negu saliai, bet trinsis žymiai lėčiau. Amortizacija. Aš pats va, šiek tiek palakstėms iš tais kėdais. Tas toks yra išskirtinis kulnas, kuris šiek tiek pakelia į viršų, atrodo. Bet šiaip amortizuojasi, sakyčiau, kad nu, visai neblogai. Turi šitą ir bounce tokią technologiją, kuri pereina, kuri irgi apsaugo realiai viską, nu, kaip pašokį, leidės, bam. Tai šitas bounce'as turi iš tikrųjų labai gerą atramą. Ir minkštesnis yra nusileidimas, yra ir lengvesnis startinis greitis per visą tą bounce'ą. Ir tas bounce'as eina abiejose pusėse ir ties kulnu ir atitinkamai šitas toks negi čia paspaudus ir toks minkštesnis ir galima pajausti tą tokį sugėrimą. Bet vienintelis galbūt tas toks išskirtumas, aš pavyzdžiui esu mėgėjęs, kai jauti aikštelę, nu, kaip skaitos, ne, pilna pėda, tai čia šiek tiek tas koja pačią pakeliau, ties gal šiek tiek aukštesnis, tas aikštelės jausma nėra tiek daug, bet galbūt ne visiems būtina. Nu, iš tikrųjų, man asmeniškai kulnas šiek tiek per aukštai, bet čia ir mano asmeniškai ir kiekvienas čia turėtų grinai pasižiūrėti pagal save ir žiūrėti, patogu, nepatogu, per aukštai ar ne. Tai va, man šiek tiek yra per aukštai. Kaip atrodo kokybiški kėdai? Nu ką žinau, šiaip visai jo, man matai patinka, kad čia yra, netrodo galbūt itin simpatiškai šita vieta, ar ne, šitie siuliukai, bet manau, kad čia labai prideda kokybės šitam, nes galų gale čia yra, eina nykštys ir dažnai būna ir stabdymas ant šitos vietos ir atsispyrimas nuo šitos vietos kažkur, tai žinai, tai kad nykštys neišleis plaukant, tai šita vieta labai stipriai sutvirtina šitą vietą ir man kokybės prasme nebūtinai šioje vietoje yra grožis, bet kad būtų quality ir ilgamžiškumas. Tas toks praktiškas. Jau dėdė, žinai. Jo, toks, nu čia jau ir į sodą, jeigu ką. Jo. Tai va, o man šiaip medžiagas viskas cool, galbūt išskiriu šitą saulytę. Nu, jinai čia tokia man, gal ventiliacija reikalinga šitą medžiagą, bet galbūt neprideda tos tokios kainos išvaizdos. O čia žiūrėk dar pastebėk, čia yra toksai kaip bičių korys. Tinklelis. Jo, tas tinklelis toks. Bet jisai turi ir savotišką tokį, nu, gražiai atrodo, viskas yra cool, jis yra patvarus, bet šiek tiek vos sunkiau kvepuoja šitoje vietoje pėdą. Tai čia toks, nežinau, čia vėlgi kiekvienam reikia įsivertinti pagal save, ar ta koja labai ten šunta jūsų. Ar ne? Koks yra Mitchell'o žaidėjas? Kokie judesio arsenalai, kaip jis stengiasi jų tą ištemti tolyn?
ir su ta visa savo ginkluotė, nu, stabilumas jam yra žiauriai svarbus, tai jis iš tos batelius tai ir perteikia. Ir, nežinau, stabilumas, tai čia iš vis yra kosmos. Labai stipriai suspaudžia koją pats batas, tai realiai tą stabilumą tu jauti jau įlindęs į tą batelį. Prieš perkant šiek tiek yra rekomenduotina užsimesti juos. Pavyzdžiui, aš nešioju įprastai 44,5, bet man žymiai geriau, viskas apsispaudžia, žymiai geriau jaučiuosi patogiau su 45,5 dydžiu. Tai, bet šiaip apspaudimas yra tobulas, galiu pasakyti, realiai, tikrai, perfect. Jeigu kas nors nusipirko šitos butelius ir sugebėjot susiplėšti čiurną pilnai įsiveržę, nežinau, tai galite atsiųsti vaizdo įrašą. Sakai, filmavus, ar pakartokit su kita čiurna. Net tik įmanoma. Aš manau, čia labai daug įsiplėsti nereikia, stabilumas 10 balų. Kalbant toliau apie fitą ir koks tas yra dydis, batelių dydis man asmeniškai, kokio iš jo mūgių, tuoj pasižiūrim, 46. Nu, man kaip 46 mūvint, kaip mokyklai tikrinsi, žinai, mama. Taip. O, bet turėti stot, žinai, kur būdo. Nesidydamas, nematok, stok. O, dabar, dar yra vietas. Dar va, jeigu aukčiau. Tai va, dar galėčiau nešioti. Bet žinai, kas dar yra pliusas, kalbant šiek tiek apie tą patį dar fitą, tai žinai, būna kartais, kad kai nu, darai tokį judesį su koja, ar ne, nu, gal taip pademonstruokim, tokį judesį, kai darai su koja, tai dažnai būna, kad šiek tiek pėda slenkasi į priekį, žinai, ir tada prie kulno yra toks mini tarpelis. Šiuo atveju mes to neturim, nes kaip ir minėjom jau čia porą kartų, kad tas yra labai geras apspaudimas pėdos iš tikrųjų. Tai vat, kad ir kokį judesį bedarytum, realiai kulnas praktiškai yra visiškai vietoj. Nu, pirmas labai nuostabus dalykas, kad šita kėdų kaina yra labai gera. 99 eurai. Nu, grubiai galim pasakyti, kad jų kaina, nu, apie šimtuką. I, morališkai geriau skam, 99 eurai. Kablelis, žinai, 99. Jo, bet realiai, tai yra vardiniai kėdai. Nu, nepabėkim nuo to, nes vardiniai kėdai eina nuo daug, nuo ten gali rasti ten ir apie 200 eurų. Ir Drag. Turime tokius, kur žaidėjas yra A lygio, suprasčiau, ten duotų kokiam, nu, Martyną Driškevičių mūsų minėtum, ar ten dar kam nors. Tai gal ten, žinai, sakyti, bet čia yra nu, aukščiausia lygio krepšininkas, franšizės žaidėjas, kuris ateityje bus, nu, tikiu, Hall of Famer. Aš manau, kad drąsiai. Nes šiaip pagal išvaizdą mačiau lyginimus su Gilbert Arenas, Agent Zero kedais. Bet čia tokie jau senoliai tokie ganėtumai. Jo, žinok, teko pasidomėti, pagooglint. Tai šiaip yra kažkiek panašumų šitie trys straipai. Nu, aišku, aš linkiu jam geresnės karjeros negu Gilberto. Bet ką, šiaip kėdai yra geri. Žiūrim taip, stabilumas. Super. Super tobulas, lockdownas tas vadinamas. Taip pat medžiagos, aš sakyčiau, kad visai neblogas. Patvarios, galų galia tikrai patvarios šiaip jos yra tas medžiagas. Ir... Taip, o galbūt dėl pado būtų ten klausimų ir dar yra, aišku, klausimų dėl to, ar pats mėgstat labai jausti aikštelę po kojom, ar mėgstat galbūt šiek tiek būti aukščiau. Tai aš manau, bendras vertimas yra tikrai geras, galėtume duoti 4 spaiderminus iš 5. Kėdus vertinam, viskas puikiai ir be abejo laikas svečiui. Mes sudalyvausim iššūkį ir žiūrėsim, kaip jiems seks. Kaip manai? Manau, neblogai. Gerai, varom. Nu tai ką, atvyko mes į ryto areną, tai pirmiausiai ačiū, kad mus čia priėmėt. Bet kur neprims, kai prisikalbinom tokį fainą svečią, tai šalia sėdi Martynas Ehodas. Labas, Martynas. Labas. Tai visų pirma, Martynai, kaip tavo nykštys, nes matėm, kad prieš porą savaičių vis dėlto kažkas nutiko. Taip, dabar sulangėte esu, tai imobilizavo mano nykštį, sausgyslė plyšo. Dėl kamulio kovojau ir iš žmogų tiesiog pataikiau. Prieš pat sezoną pasirašėjai naują 1 metų kontraktą su Rytu, bet... Spaudoj mačiau mirgėjo antraštės, kad tu turėjai pasiūlymų iš tikrųjų tikrai didelių klubų Europoje. Ir ar dar nori pats paaugt, kad nelindai į tą tokią rinką platesnę, ar kame čia yra replės? Gal nenorėjau žemyn galvą nert, kad tik tai išvažiuoti į užsienį. Ryto pasiūlymas buvo pats solidžiausias, jie išreiškė didžiausią norą, kad čia likčiau. Trenerės schemas
man gana imponuoja, tai pasirinkau tokį sprendimą ir kol kas viskas gerai. Kadangi man asmeniškai labai patinka, kai tu krauni iš viršaus per rungtynes, tu užsivedęs visas, užsipumpavęs, tai yra žiauriai malonu į tai žiūrėt, tai toksai klausimas, kada iš viso pirmą kartą įkrovė iš viršaus? Šiaip gana anksti, man atrodo, 14 metų. O koks nors galingiausias dėjimas, turi kokią nors savo karjeros, nu, nebūtinai aikštelį į highlightą, kur įkrovė kažkokį dėjimą ir galvoja, nu, šitas geriausias ever. Gal praeitais metais per skučio tas alijupas. Nu, nelabai posteris buvo, bet nu, šiaip gana NBA grabis. Sakytų, kad čia yra pats geriausias posteris ever. Žinai, kai tenais šalia prašoka žmogus, čia posteris. Šiaip, jo, tas gana įspūdingas. Geras. Okei, okay, pakalbėkime šiek tiek apie tavo sportinę avalinę, apie kedus. Ar turi kažkokius tai mėgiamiausius, kada gyvenime, tarkim? 2009 ar 2011 Hyperdunkai, kai Lietuvos rinktinės spalvų buvo. Taip. Šiaip mane patys patogiausi, bet šiek tiek paaugėjus, man aukšti kedai pasidarė nebepatogus, tai dabar tik žemus naudoju. Tai dabar žaidžiu su Kobe's 10-ais, žiauriai patogus. Žiūrėkime, čia turim tokius spalvingus, čia yra Donovan Mitchell'o Don Issue antrieji batai. Kaip tau su spalvom reikalai? Atsimenu, tu turėdavai kažkokius spalvingus. Ja, rožinius, tai dabar auksinius turiu. Man taip, ja, patinka ryškesni kedai. Kuri, pavyzdžiui, spalva iš tų tau geriausiai tokia? Tai rožiniai, raudoniai gal geriau. Šitie, ne? Jo. Nu gerai, grėmėm tą batą. Kaip šiaip, iš tikrųjų, vertini tokius kedus, nežinau, galbūt gali iš pirmo pažiūrėjimo, kažkas tau patinka, kažkas nepatinka, nes šitie kedai šiaip dar yra toks geras dalykas, kad jie turi bendradarbiavimą su Crayola, tai čia yra kreidelės. Donovanas Mitchellas pats, žinai, yra kaip mėgstantis aukoti įvairioms labdaringoms organizacijoms, kurios yra susijusios su vaikais, tai toks tarp kitko, bet šiaip ar yra kas nors, kas patiktų kėdę, nepatiktų. Šiaip iš pirmo žvilgsnio visada, kai žiūriu, gal žvilgsnio sprendžiai kedų, šiaip man tie sunkus tokie kedai nelabai patinka šitie, tai tokie gana patogus iš pirmo žvilgsnio atrodo. O aišku, kaip tau, kaip žaidėjas, pavyzdžiui, Donovanas patinka? Aha, teko prieš dvi ar tris vasaras, workoutint, ten toks mini stovykla buvo, tai įspūdingų domenų žaidėjas. Tai jūs ten kartu, ar ne, treniravotės, ar ne? Jo, buvo tas pre-draft stovykla, tai teko pamatyti. Tai kol kas greičių šuolių įspūdingesnio žaidėjo nesumatė. Ten buvo, sakau, pre-draft workoutas, kur draftam ruošiasi potencialus top 20 šaukimai. Tai tikrai kitas lygis. Geras. NBA stebi šiaip sezoną? Varžybų gyvai nelabai žiūriu, bet rezultatus kiekvieną dieną. Ką palaikėjai NBA finale? Lakers. Yeah. Yes, ten. Patinka tau LeBronas? Yeah. Aš nuo mažų dienų man, jo. Yeah. Man tas pats irgi, nuo pat 3 metų, žinai. Esi kada nors pagalvojęs apie startinį tavo svajonių krepšininkų penketą? Nes jeigu nesi, dabar prašau pagalvot. Okay. Gerai. Nuo didelių gal pradėsiu. Okay. Šakas. Šakas, yeah. Tai Jaunestis, kur draskydavo viską ir greitai būdavo labai, ne? Okay. Ketvirtų sabą paimčiau. Ketvirtų sabą? Yeah. Ai, Domantą? Yeah. Ai, okay, nes man, žinai, yeah, Doma, Arvidą. Ketvirtų dar Griffiną paimčiau, tai, bet nebėra vietos, tai trečių Griffiną paimu. Aukštas garėtinis visas tai penkitas, bet Griffinas highlights medžios. Tikrai, yeah, taip, man okay. Griffinas nuo mažų dienų mėgstamiausias žaidėjas. Okay. Antras būtų Carteris. Karteris, gerulis, seni, Karteris yra man pasak. Yeah. Okay, turim Karterį antruoju. Kas būtų į žaidėjų, kas valdytų šitos aukštus žmonės, nu išskyrus Karterį? Steve Nash'as. Steve'as Nash'as. Seni, mes turim, žinai kiek turim, palauk. Aš irgi dėjau Nash'ą, irgi dėjau Karterį, irgi dėjau Šaką. Jo, mes turim tris. Dabar liūdna, pagalvojau, LeBronui vietos neliko. Nu, tai okay, žiūrėk, aš žinau, kad tavo ranka pagrindinė dešinė yra traumuota, sužeista, bet mes turim tokį iššūkį vis tiek. Mes kiekvienam svečiui siūlom ir rekomenduojam ir norim, kad prasimestų 5 tritaškius. Ir galėsite tai padaryti su kaire ranka? Be problemų. Be problemų? Gerai, Hebryta, mes keliamės ir einam į aikštelę ir pažiūrėsim, kaip Martynui sekas mėtyt kaire. Kiekvieno savo svečio prašysime mesti 5 tritaškius metimus į skirtingos pozicijos. O taikius keliauji prie sekančios pozicijos. Tačiau jeigu nepataikai, kitoje pozicijoje tavęs laukia klausimas, į kurį atsakius teisingai, nieko blogo nenutiks. Tačiau jeigu atsakysi neteisingai, prie tavo laiko bus pridedamas papildomos 3 sekundės. Taip išsiaiškinsime, kuris krepšininkas arba svečias Lietuvoje yra pats taikliausias bei kartu pats sumaniausias. Marčiau, pasiruošęs? Pasiruošęs. Davai, 3, 2, 1, važiuojam. Opa!
Nu gerai, su kairė ranka lie, trajaka. Gerai, bėgam čia ir pirmas klausimas. 97 metais, kai tu gimėjai, pirmas NBA pikas, Duncanas ar Iversonas? Duncanas. Važiuojam. O, gerai. Kiek yra šaknis iš 104, 11 ar 12? 12. Važiuojam. Nice! Ui, kreivai. Gerai, tavo mėgstamo Blake'o Griffino ūgis, 2.5 ar 2.6? 2.6. Viskas, seni. Jėga, seni, du pat... Oi, sorry, nedarai. Nieko, Du trajakus pataikė su kaire ranka, nice. Sakysiu režisuotę, čia viskas. Žiauriai, geras, žiauriai. Marčio, mes grįžom po iššūkio. Ir aš iki dabar visų pirma negaliu patikėti, kad tu per apšilimą prametis visus trajakus, kai reikėjo įmeti į 2 iš 5. Taip pat į klausimus atsakėjai visus teisingai. Pirmas pikas Duncanas 97 metais, nes Iversonas 98 metais. Šaknis iš 104, taip, yra 12. Ūgis Griffino. Ūgis Griffino, taip. Griffino ūgį sakėjai spėjai, ne, visiškai. Yeah. Bet spėjai teisingai, tai reiškia, jokių pliusinių sekundžių tu negauni. Tavo laikas yra 36 sekundės ir 43 šimtosis. Aš dabar žiūriu į mūsų lentelę ir aš galiu pasakyti, kad tu kyli aukštai labai ir tu kyli į trečiąją vietą ir realiai aplenkiai ir Marčiulionį, ir Mažeiką, ir Blaževičių, ir visus kitus žinomus žmonės. Tai tu kol kas atsilieki tik tais nuo Radzevičiaus ir Motiejūno, aišku, aplenkti jų deja nebepavyks, bet still, sen, dar kartelį kumštis, kairė ranka vis dėlto yra visai gerai. Kaip vertini šiaip visą savo pasirodymą? Neblagai. Nesitikėjau, kad bent vieną pataikysiu. Bet jau čia nebuvo tokia, žinai, spaudimą, būtų metęs į dešinę spaudimas toks automatiškai, ar ne? Gėdos prisidaryt būčiau bijo. Dabar, nu ką, mėsiu, tai neįmėsiu, bet jis sulėjo du. Ok, bei aplenkė ir mane, kas man yra labai liūdna. Aš kai aplenkiau, atsimenu Mareką Blaževičių, man buvo triumfas, bet dabar negaliu to pasidžiaugti su tavim. Nors ir su kairė ranka, bet ok. Ar norėtum, ar turėtum kažką pakviest į challenge'ą mūsų šitą, į iššūkį? Kažkas galbūt galėtų permest tave ant tritaškių, galbūt ne. Šią vasarą porą kartų žaidė minusą, tai pralašė, tai mūsų pagrindinį varžovą, komanda, tai Karolį Lukošiūną. Bum! Karolis Lukošiūnas. Galėtum pasukti dabar jam ir pasakyti, Karli... Prašome, šio numerio vartotojų įeinantys skambučiai yra blokuojami. Gal žodžiu, Karlis nesusimokėjo sąskaitas. Okay. Gal išsijungė. Mes susisieksim tada su Karliu, pamėginsim jį tada prisišaukti, sakysim, kad Marčius to norėjo mesti iššūkį, bet nepamokėtos sąskaitos neleido prisiskambinti. Tai ką, Marčiu, labai ačiū tau, kad atvykai. Labai buvo faina iš tikrųjų. Ačiū švietimą. Ačiū tau ir ačiū, kad pralinksminai aikštelį galų gale ir parodė, kad gali mėti cukai ranką, tai manau, kad tau treneris duos daugiau kažkokių, žinai, opcijų prasime. Tikiuos pažiūrės šitą video. Jo. Gerai, dar kartelį, ačiū taip, tau labai, jo, tiksliai, aš jūs panašu tavo nykštį. Super, Martynas parodė nuostabų laiką. Sakau rimtai, jis prieš tai belekiek prametė metimus su kaire ir tada, kai reikėjo, įlėjo, nu čia vau. Neveltui turime tokias spalvas čia, būtent Don Issue antrųjų kėdų. Ir norim, žinoj, kad nebūsim skupus, vienus galim padovanoti ir jums. Ką jums reikia daryti, kad laimėtumėte iš tos Don Issue antrosius kėdus, tai tiesiog nueikite į Sportpointą, įsirinkite gražiausią kėdų spalvą jums, įsirinkite dydį, komentuokite po šito video bet seifo YouTube ir daugiausia laikų surinkęs komentaras ir laimės šitos tikrai nuostabius Adidas kėdus. Noriu padėkoti Sportpointui, Žygis nori padėkoti, aišku, bet seifui. Taip. O aš taip pat noriu padėkoti Manspot, žiūrėkit dar kokias maikės jie duoda. Tai va, Žygio kol kas tik neapkirpa, nes jis auginis, plauks. Aš pasirašyčiau nukirpimui kokiam nors, žinai. Okay. Čia galim sėdėti. Jo, okay. Čia gali būti, ar mane kerpa Klaipėdai, čia gali būti jūsų reklama. Va šitoje vat vietoj. Tai va, that's all, žiūrėkit video, komentuokit, rašykit, kokie krepšininkai arba svečiai gali atsidurti čia. Ir mes jos pasikviesim. Ačiū, kad žiūrėjot. Visa geriausia.